Nori praleisti vasarą prasmingai, įgydamas praktinių profesinių įgūdžių? Kandidatuok į SEB Baltijos šalių Youth Lab programą. Praėjusiais metais studentai dirbo su realiais projektais, turėjo asmeninius mentorius, kūrė blogus, produktų prototipus ir ieškojo inovatyvių sprendimų klientų patirčiai gerinti. Šiemet programos tikslai dar ambicingesni, komandos didesnės, o iššūkiai, su kuriais jos dirbs, dar reikšmingesni. Pildyk paraišką ir ženk svarbų žingsnį savo ateities karjeroje.